neįtikėtina iš tikro įžengus į šitą salę lygiai tas pats pirmiausia kvapas, drėgmė ir betonas. Jis nepasikeitė per tiek metų, nors čia liktai kažkas taip atrenovuota, bet tai buvo neįtikėtina. Jūs mane sugražinote į tokį laiką, kada 16 metų aš net negalėjau pagalvoti, kad aš startavau, sakykime, Lietuvos krepšinio lygoje. Tai buvo, na kaip, drebėjo kojytės. Labai paprastai, pirmose rungtynėse tiesiog buvo sunku sulaikyti jaudulį ir aišku, tose rungtynėse pataikiau iš 9 vieną baudą, tai labai ta statistika gerai parodo, kokioje aš būsenoje buvau. Tas pirmas prakaitas, pirmas pramestos baudos, jos man labai ilgam įstrigusios ir labai dideli sentimentai tam pačiam Panevėžiui. Prieš 25 metus 16-metis Žydrūnas Urbonas skambiai debiutavo Lietuvos krepšinio lygoje, tačiau vietą po saulę turėjo išsikovoti pats. Kada ateini į komandą, kada esi naujokas arba jaunas į komandą, tave priima pagal du tokius kriterijus. Pagal tavo žaidimą, ką tu veiki aikštelėje. Ir antras momentas, koks tu esi žmogus, koks tu esi komandos narys, tos bendruomenės. Tai, na, komandos nariu kažką aš ten ypatingai negalėjau save ten pristatyti, būdama 16-17 metų, kada kiti vyresni, bet aš tą įrodinėjau, kad aš esu komandos, sakykime, didelė dalis savo žaidimo. Mes ant šito parketo dar berods lakstydavom su tokiais inkaro bateliais, nežinau, ar tai kas nors legendiniais prisimena, kur ten po kiekvienų rungtynių būdo krūvinos pėdos, taip sakykime. Nei sunkios treniruotės, nei krūvinos pėdos neįveikė krepšinio talento. Juo labiau, kad ir džiaugtis buvo kuom. Tais metais įkurta Lietuvos krepšinio lyga. Pati lyga labai, labai su garsiu vardu atėjo, tai su Šarūno Marčiulionio vardu. Ir tai, kad lyga buvo sukurta, jo iniciatyva, tai buvo labai didelis postumis pačiai lygai. Bet kurioje vietoje, profesionalumo, sakykime, prasme, labai gerai pamenu, kada treniruočių metu mes, na, paprasčiausiai bėgdavome atsigerti vandens iš po krano čionai. O labai paprastai, po kiek tai dienų, jau pamatė, kad ten, tarkim, vandenį geria iš butelių, ten koks Kauno Žalgiris ir visi kiti, tai tais metais jau staiga ir mes, ir Panevėžio Lietkabelis atrado vandens iš butelių, tai sakykime, tas toks elementariame dalyke postumis. Be abejo, be jokios abejonės atsirado šokėjos po truputį tais metais, berods, man atrodo, pradėjo jau kažkokie tai tie tokios užuomazgos NBA, galbūt, sakykime, kažkokios tai, arba tos jau profesionalios lygos atsirado iš karto. Nes prieš tai buvo, na, toks lengvas bardakėlis. Dabar tylus sporto rūmai neprimena to, kas čia vyko prieš 25 metus. Buvo geras reginys, kur praktiškai žaidėjai galėdavai duoti 5 po įmestų taškų žiūrovams, sakykime, prabėgdamas. Tai tas jausmas įdomus. 2 treniruotės į dieną, kartais 3 treniruotės. Čia mažoji salė šalia štanginė. Tenai irgi tas, sakykime, metalo ir gumos kvapas, tai viskas taip labai, labai, labai jaudina iš tikro. Čia jaukiausia iš tikro, kažkaip tai jauku čia šitoje arenoje. Neįtikėtinai jautiesi kaip grįžęs į namus.